Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje, kaip nuskambėjo šūkiniai skelbė, prasideda pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandien, kaip jau skelbėme nuo ryto, anonsuojame mūsų klausytojams, mes kalbiname dainų autorių ir atlikėją Paulių Stalionį. Sveiki, Pauliau. Labą dieną. Na, pradėsiu gal nuo geros žinios visiems Paulių Stalionio gerbėjams, jog tęsiamas koncertinis turas per Lietuvą 20 metų kūrybiniam kely ir priminsiu, Šiauliuose šis koncertas vyks kovo 7 dieną. Ir šiandien laidoje mes mėginsime, kiek spėsime, kiek leis mūsų galimybės laidos metu apžvelgti visą tą 20 metų kūrybos periodą. Na, sutikite, apžvelgti nėra taip lengva ir vienos laidos, manau, išsamiai papasakoti to neužtektų, bet, kaip minėjau, pažadu, bandysime. Pauliau, gal pradėkime nuo tos pradžios, prisiminkime jūsų pirmąją kūrybos dainą Aš atnešiu, kurios populiarumas nei kiek nesumažėjo ir šiandien. Na, tai galima sakyti, tikrai ne pirma sukurta daina yra mano. Sukūriau pirmą dainą būdamas 11 metų, tačiau ši daina galima sakyti taip, kad išpopuliarėjo labiausiai. Taip. Iš visų prieš tai kurtų dainų. Na, aš dėl to nuo šitos dainos atsiradimo ir kaip atspirties tašką pasirinkau visą savo to kūrybinį kelią. Būtent 20 metų praėjo nuo tos dainos įrašymo. Jinai tapo populiari, dėl to ir tą 20 metų kūrybinį kelią pavadinau taip. O Pauliau, dabar sudominot, koks kitas kūrinys buvo 11 metų parašytas? 11 metų patį kūrinį sukūriau tada, kaip tik buvo visokie atgimimo laikai. Tai patriotiniai jausmai buvo užvaldę ne tik tai politikus, bet ir mūsų vaikus. Tai tada buvo daina pati pirmoji apie Lietuvą. Dabar tikrai net neatsimenu nei žodžių, nei nieko. Gal kažkur tai užrašuose pas mane ir yra lygė tas kūrinėlis. Tačiau tai buvo labai paprastas, banalus ir kiek žinau, mokėjau tada groti 3 akordus, tai ta daina buvo sukurta iš 2 akordų. Bet žodžiu, vaikystėje rašytas kūrinys iš viso išlikęs įvykis tikrai išstrigo atmintyje, ar ne? Įstrigo, nu, aš pajutau, kad galiu kažką tai kurti pat. Ir su malonumu tai darau iki šios dienos. Kągi, tai buvo tokia pradžia, keliaujame toliau jūsų kūrybos etapu su grupėje Dinamika, kas sieja jūsų kūryboje, gal papasakokit. Tai būtent šita daina, galima sakyti, ir yra pagrindinė, kuri susijėjo mane su Dinamika. Šitoje Dinamikoje grupėje buvau labai neilgai, apie pusę metų. Ten buvo įrašytos su grupė Dinamika 3 mano dainos, tačiau klausytojų ausis pasiekė tik tai viena Aš atnešiu tau saulę. Ta daina tuo momentu tai iš tikrųjų buvo kažkas tai stulbinančio ir neįtikėtino. Išpopuliarėjo labai greitai, man atrodo, net per savaitę ten kelis kartus radijos stotyje paleido ir jau kiek žinau po to iš draugų pažįstamų pokalbių, kad skambėjo vienam kieme. Kaip ir beje visos Dinamikos albumas tais laikais. Čia pakomentuosiu, buvote, kaip minėjot, neilgai grupėje Dinamika, tačiau paliko tikrai ryškų pėdsaką būtent su šia daina. Na, galima sakyti ir taip. Tas jaunatviškas polėkis, tokie paprasti žodeliai tos dainos, paprasta melodija. Ir kas keiščiausia, kad aš iki šiol tą dainą dainuoju ir publika visą laiką, na, labai retai neprašo jos pakartoti. Matomai, kad paprastume ir yra genialumas. Tai, dabar atrodo, bandai ieškoti kažkokių tai rimtesnių ten posūkių pakreipimų dainose, bet vis tiek, vat, būtent paprastume, paprastumas laimi. Aišku. Nu, dabar paklausiu apie jūsų suburtą grupę Legenda. Taip, tai irgi buvo vienas pėdsakas, kuris buvo pavirtęs į 3 albumus tais laikais. Ką aš galiu pasakyti apie tą grupę? Daug koncertavome, daug įrašinėjome. Na, iš tikrųjų, ta grupė, tai galima sakyti, vis tiek aš vienas. Nes visi kūrybiniai reikalai gulė ant mano pečių. Visi įrašai taip pat, o tiesiog būdavo laikas toksai, taip sakant, fonograminis. Na, kalbu apie instrumentuotę. Dainuodavau visą laiką gyvai.
tai reikėdavo tiesiog pasiimti žmonės, tokia buvo mada, pasiimti žmonės ant scenos, kad pastovėtų prie sintezatoriaus. Ir būtinai reikėdavo pasivadinti, tarkim, Džordana Butkutė ir grupė, Paulius Stalionis ir legenda, va, taip ir buvo. Čia tai tiesiog tokia buvo mada, taip žmonės buvo įpratę matyti, pavienių vardų kažkaip tai nelabai mėgdavo, dėl to viskas taip ir buvo. Čia šiek tiek atskleidėte kūrybinė virtuvė, kai kurias paslaptis. Aišku, muzikantai taip pas mane stovėdavo, tie, kurie mokėdavo tikrai groti, kiek esu girdėjęs, daugelyje grupių buvo žmonių tokių, kurie iš vis net instrumentų nebuvo čiupinėję, tiesiog pavaidindavo tais laikais. Čia buvo 90-ieji metai, 92-3. Tai tikrai labai senai. Taip, dabar šiais laikais tikrai taip nebėra. Ne, dabar taip nebėra. Dabar jau žmogui ne taip paprastai jį apgausti. Taip, mūsų klausytojai jau išprusė. Sunku netgi juos nustebinti kažkom, bet kaip minėjote, vis dėlto vis tiek laimė paprastumas. Na, aš manau, kad visą laiką žmogų įtakoja ir veda į priekį. Tai, kas yra aišku ir kas yra suprantama. Jeigu pradėsi kapstytis, aš vat vieną albumą su legenda buvau įrašęs, vadinosi, tas albumas Gurkšnis Kapstytis, aš kaip tik buvau įstojęs mokytis režisūros, tenai prisiliečiau prie meno, tada kažkaip ir kūryba pasislinko šiek tiek į tą pusę link meniškos krypties ir tas albumas ryškiai neturėjo pasisekimo lyginant su kitais albumais. Taip kad supratau po daugelio metų paieškų, kad žmonėm reikia aiškiai dėstyti mintis ir tekstuose, ir muzikoje, ir visur. Na, čia mano tai tiesiog tokia nuomonė ir supratimas. Na, tiesiog jūs tai patyrite savo patirtimi. Taip, iš savo patirties, jeigu tu nori iš to išgyventi, pramaitinti šeimą, tai privalai ieškoti to, ko reikia publikai. Aišku, jokių būdų nenusigręžti nuo savęs, aš taip galvoju. Aišku. Mes jau prakalbome apie režisūrą ir po trupučiuką vėlgi periname prie tolesnio jūsų kūrybos etapo. Dabar ir paklausiu, teko ragauti teatro režisieriaus duonos. Taip pat esate išleidęs vaikišką knygelę Gyvoji abėcėlė, prisiminkime ją šiek tiek. Na, su ta Gyvoji abėcėlė buvo labai, labai įdomu, iš tikrųjų labai susijusi su režisūra. Gal netiesiogiai, tačiau vienos paskaitos metu, kada buvo labai nuobodi paskaita, aš dabar net neatsimenu, kokia ta paskaita, aš tiesiog šovė man į galvą parašyti tokį tekstą, kad raidelės kalbėtų su vaikais, eiliuotai. Ir aš per vieną paskaitą visą tą reikalą parašiau. Visa abėcėlė, ten, nu, pavyzdžiui, abėcėlėje pirma, aš esu raidelė A. Na ir bendravimas su vaikais buvo. Ir per vieną paskaitą visas tas raidelės nuo A iki Ž surašiau ir kažkaip tai po kelių mėnesių šovė į galvą, kodėlgi neišleidus, nuvažiavau į Vilnių, apsilankiau trijose leidyklose ir viena iš tų trijų leidyklų priėmė ir ta knygelė jau po 4-5 mėnesių gulėjo knyginų lentynose. Tai galima sakyti ir mokomoji savotiškai knygelė vaikams. Taip, jinai mokomoji. Aišku, aš tos knygelės, kai kuo esu nepatenkintas tenai, tačiau ne tai lėm, leidėjai patys nusprendė, kaip kas ten turi būti ir viskas. O dabar šiuo metu aš dabar ruošiuosi išleisti labai gražią, tokią, kokios dar Lietuvoj nėra buvę, knygą, pasakų knygą vaikams ir ne tik vaikams. Prie jos jau dirbu 2 metai. Tai įsivaizduokite, kokio gerumo jinai turėtų būti. Taip, kuo ji bus išskirtinė galbūt? Jinai tikrai bus Lietuvoje išskirtinė, 3D formatu yra piešiama, dėl to viskas taip einasi lėtai. Kiekvieno paveikslėlio piešimas užtrunka maždaug iki mėnesio. Tai bus knygelė apie 90 puslapių, tai aš manau rezultatas galutinis tikrai turėtų nustebinti ne tik mane, bet ir mažuosius ir didžiuosius skaitytojus. Kągi, su nekantrumu lauksime? Laukite ir būtinai įsigykite. Knyga vadinsis Pasakos, kurių niekas nepapasakos. Štai kaip būna.
Taigi, Pauliau, dabar vėlgi noriu grįžti prie jūsų kūrybos ir paklausti, kokiems atlikėjams kūrėte dainas? Oi, dainas kūrėjau tai tikrai nemažai, bet gal geriau sakyti, tekstus rašiau dainoms. Nes daugiau manimi susidomėjo kaip tekstų autoriumi. Aišku, pagrindinis mano indėlis kūrybinis buvo į Edmundo Kučinsko repertuarą. Tai aš jam sukūręs per keletą metų buvau, nežinau, apie 50 tekstų. Iš tų 50 tekstų gal kokie 40 tekstų virto dainomis pagal Edmundo ir kitų autorių muzikas. Iš tų 40, galima sakyti, 10 iš tikrųjų kūrinių tapo labai populiariais ir už tuos, kurie daina ir Ugnis ir ledas, atidarykim duris, kai manęs ir daugiau nebebus, galima vardinti ir vardinti lailai angelai ir panašiai. Tikrai yra nemaža bagažą ir labai džiaugiuosi, kad man teko prisiliesti ir aišku, patirtis buvo labai labai didelė. Dėl to dabar savo kūryboje daugmaž irgi įsivaizduoju ir žinau, ko reikia klausytojui. Aš labai dėkingas už tai Edmundui, kad jisai mane išmokė rašyti tekstus. Ne išmokė rašyti tekstus, o išmokė to, ko reikia klausytojui. Aišku. O parodyti. Kada ir kaip atsitiko, kad pats pradėjote dainuoti ir galbūt kodėl anksčiau to nedarėte? Na, kaip aš minėjau, tai dainuoti dainavau visada, tačiau iš tikrųjų iš mano tos koncertinę visą veiklą iškirpo mokslas režisūroje, kuri užtruko apie 5 metus tas mokslas. Ir po to jau po 5 metų tylos yra iš tikrųjų atsisukus labai sunku vėl žengti į tą pačią sceną. Aš po tų 5 metų bandžiau apie 4 metus vėl prasibrauti, kūriau dainas ir rašinėjau, siunčiau į radijos stotims, televizijoms ir nežinau, galbūt tik tai atsitiktinumo dėka mane pakvietė Lietuvos televizija, buvo toks Lietuvos dainų dešimtukas ir tada mane pastebėjo. Kažkas išgirdo, pamatė, pradėjo skambinti prodiuseriai, leidžiam albumą. Na, aš jau turėjau pakankamai dainų įsirašęs albumui ir išleidau pirmąjį savo albumą, Vakarai ilgi, kuris per neįtikėtinai greitą laiką tada buvo šokas ne tik man, bet ir leidėjams, gerąją prasme šokas. Kad jisai krizės metu, kada pas nieką iš vis nepirko albumų, visi stebėjosi, jisai per 2 ar 3 mėnesius tapo auksiniu. Tai buvo džiaugsmas ir to pačiu skausmas, kadangi reikia ir toliau judėti į priekį. Na ir per tuos dabar savo veiklos, tai jau galima sakyti, aktyvų 5-metį, išleidau 4 albumus. Tai yra ne pabaiga, dabar įrašinėjau 5, jau beveik pusė albumo yra. Aš manau, kad iki rudens ir žiemos drauge su savo pasakų knyga paleisiu į pasaulį ir dainų rinkinį naują. Dabar kaip tik klausytojus ir kviečiu pasiklausyti jau iš jūsų, jau pakelėje, taip galima sakyti, naujausio albumo Tu pastebėjai. Kūrinių prieš tai mes tarsi vizitinę kortelę iš jūsų paskutinio 4 albumo klausėmės dainos Aš įsimylėjau, dabar pasiklausome dar kartelį, primenu, Tu pastebėjai ir po to po muzikinės pertraukėlės mes vėlgi apžvelgsime visus 4 jūsų albumus ir žinoma pakviesime kovo 7 dieną visus atvykti į jūsų 20 metų kūrybinį koncertą. Pokalbis su dienos svečiu. Su radio eteryje tęsiasi laida pokalbis su dienos svečiu, nuo šios dienos mūsų svečias dar kartelį visiems primenu dainininkas, dainų autorius ir atlikėjas Paulius Stalionis. Na ir mes kalbame apie visą 20 metų kūrybos Pauliaus Stalionio periodą. Būtent taip ir vadinasi koncertinis turas per Lietuvą 20 metų kūrybiniam kėlynau. Žinoma, šis turas neaplenks ir Šiauliuose. Koncertas vyks kovo 7 dieną. Pauliau, dabar paklausiu jūsų lietuviškos muzikos klausytojai, apie jūs plačiau sužinojo, na, maždaug prieš 5 metus.
Per tuos metus jūs išleidote net 4 albumus, dabar sudėliosime visus į vietas, 2 iš jų tapo auksiniai, priminsiu klausytojams. Kurgi ta sėkmės paslaptis, paklausiu? Oi, labai sudėtingas klausimas, čia ta sėkmė tai yra toksai laikinas dalykas, aš nemanau, kad jinai visada gyvenime pas žmogų tenai tęsiasi nuo pirmųjų iki paskutiniųjų gyvenimo akordų. Manau, kad... Bet pasižiūrėjus jūsų kūrybos periodą, galima pagalvoti, kad jūs visada sėkmingas žmogus. Na, žinokit, kai esu pats paprastas mirtingasis, kaip ir visi, tai žinokit, gyvenimas iš tikrųjų yra pas visus banguotas ir nemačiau dar nei vieno žmogaus neteko sutikti, kuris visada būtų sėkmingas ir laimingas. Taip nebūna tiesiog, nes jeigu tu tau visą laiką tave lydės sėkmė, tu nesuprasi, kas yra nesėkmė. Nesėkmėje nepažinti sėkmės ir atvirkščiai. Tai aš galvau, kad mano šitų albumų sėkmė yra tame, kad kaip jau minėjau, yra viskas, yra paprastumas, stengiuosi dainomis papasakoti istoriją kažkokią, nedainuoti primis tik tai žodžiais, kažkokios melodijos pakartojimo ir ten na ir panašiai. Į kiekvieną dainą žiūriu kaip į atskirą kūrinį ir prie jos dirbu, tikrai patikėkite, gal iš šalies kartais ir atrodo paprasta dainelė, bet kad jinai užkabintų, prie jos sėdžiu tikrai ne vieną ir ne 2 savaitės, kartais būna ir net ir pusę metų. Ir dar čia pakomentuosiu, turbūt svarbiausia yra, kad visame kame yra daug įdėta darbo, ar ne? Na, aš manau, kad šitas dalykas irgi... Vietas darbas visada atsiperka. Jeigu tu atmestinai darysi savo darbą, tai žmonės greitai tai pajus ir tikrai nuo tavęs nusisuks. O aš stengiuosi ne tik, kad nenusisuktų žmonės, bet kad ir atsisuktų nauji veidai. Aišku. Na ir dabar jau tikrai pakalbėkime, kas klausytojai turbūt laukia apie tą koncertą išsamesnio mūsų papasakojimo. Kągi išvys išgirs būtent šiauliečių publiką atvykę į jūsų koncertinį turą? Visų pirma, tai scenoje pamatys mane. Taip. Išgirs tikrai nemažai naujų kūrinių. Galbūt jūs šiandien ir paleisite keletą iš jų, iš tų pačių naujausių. Taip, būtinai. Taip pat nebejoju, kad bus gera atmosfera, kaip ir visą laiką mano koncertuose. Tikiuosi sulaukti publikos dėmesio, klausytojų. Ir noriu pasakyti, kad būtent jūs esate gerbiamieji klausytojai, mūsų duondavėjai ir labai ačiū, kad jūs lankotės mano koncertuose. Taip. Bus ta prasme, koncertas bus tikrai natūralus, tikras, paprastas, tikrai nežadu jokių spec efektų arba dar kažko, tai na, aš savo žanrą, tai savo atliekamas dainas gal... Daugiau prilyginčiau tarp pop muzikos ir dainamosios poezijos. Tai va tie žmonės, kurie masto, kurie klauso, kurie nori išgirsti kažkokias tai sudėliotas nuo pradžių iki galo mintis. Tai va žmonės, aš ir kviečiu tuos šiltus žmonės, juos ir kviečiu į savo koncertus. Apsilankykite, pamatysite, išgirsite kažką tai naujo. Aišku. Šis koncertinis turas yra tęsiamas, tad kokiuose miestuose dar jisai vyks be Šiaulių? Kol kas, tai žinokite, mes tai taip banguotai. Vat pradėjome lapkričio mėnesį, buvo Pakruojis, Anykščiai, Molėtai, mažesni miesteliai. Pasibandėme, pasižiūrėjom, ar nepamiršo manęs publiką, pasirodo nepamiršo, žmonės lankosi, tikrai neprašiau negu prieš kelis metus. Nusprendėm dabar didesnius miestus paliesti, kovo 7 dieną bus Šiauliuose, kovo 8 jau per pačią moters dieną. Beje, nepaminėjau, kad būtent 7 diena irgi taip pat moters dienos išvakarėse, tai jinai bus skirta pagrinde moterims. Taip kad vyrai, pamąstykite, jeigu nežinote, kokią dovaną padovanoti savo moterims, tai būtinai... Tai gali būti gera dovana tiesiog moterims, ar ne? Tikrai bus jūsų žmonoms arba mylimosiams, ką atsiminti ilgus metus, visus metus. Taip vat, o kovo 8 dieną koncertas vyks mano Alytuje. Paskui vėl darysime tai šiek tiek pauzelę,
greičiausiai apsilankysime Radviliškyje ir tas mano turas tęsis iki pat naujų metų, iki pat 2014 metų. Tiesiog nesuspėju aplankyti visų miestų, kadangi pastovė su kelyje, su koncertuose, mes turime bendrą projektą, gal klausytojai jau kas domisi manimi, žino, kad važiuojame draugė su humoro grupė Ambrozija per Lietuvą. Ir labai sėkmingas projektas, pagal žiūrovų lankomumą galim pasakyti. Nu, viskas labai normaliai yra ir nusprendėme, kad dar šitą projektą mes pratęsime kaip ir serialus žmonės tęsia, tai mes darome dabar naują programą, statome ir greitų laikų vėl apvažiuosime didžiosius ir mažuosius Lietuvos miestus su nauja programa. Tai iš tikrųjų yra išskirtinis atvejis Lietuvoje, kada žmonės ateina ir į koncertą, ir dar ir į humoro vakarą. Du viename už tą pačią kainą. Kaip įprasta sakyti, du viename, aišku. Taip, du viename. Kaip supratau, dažnai planus netgi pakoreguoja žiūrovai, klausytojai, pageidaudami kažkokios tai programos, galbūt, arba netgi turo. Kaip šiuo atveju, tarkim, Ambrozijo, važiuojate, vėlgi kartuojate su Ambrozija. Tai norėjau sakyti, kad čia žiūrovų pageidavimo turbūt, ar ne? Na, sakau, pagal lankytojų gausą supratome, kad esame reikalingi ir kad šito projekto neverta nustumti į šoną, o jį tiesiog pratesti. Padaryti ar geresnį, dar įdomesnį ir lauksime. Jau, man atrodo, už mėnesio dviejų jau turėsime visiškai naują programą ir žiūrovai galės įsitikinti, kad jinai tikrai neprastesnė už pačią pirmąją. Šiek tiek apie pačią kūrybą dar noriu paklausti. Kokios temos vyrauja jūsų kūriniuose ir per šitiek laiko kūrybos metų ar jos kinta? Na, aišku, kinta. Žiūrinti tai, ką aš sukūrėjau, būdamas 15-16 metų ir žiūrint į dabartinę situaciją, tai aišku pasikeitė. Gal gilesnės temos pasidarė būtent žmonių tarpusavio santykiuose, nagrinėjų ir ištikimybės tema, vat jūs leidote dainą, aš įsimylėjau, kur žmogus dainuoja, kad jisai įsimylėjęs yra ištekėjusią moterį. Prieš tai dainuodavau, kaip sakant, į vienus vartus, kad aš tave myliu, kokia tu graži, viskas paprastai, banaliai, aiškiai. Dabar pasigilinu ir į Lietuvos mūsų situaciją. Esu Lietuvos patriotas ir stengiuosi, kiek galėdamas prisidėti, būtent muzikinę išraišką, stengiuosi įvilkti kažkokį tai popierėlį ir pateikti žmonėms, kad išgirstų tiesą, kuri bado akis, bet kartais ne visi moka pasakyti, aš stengiuosi tai paversti dainomis. Žinoma, tų tematikų yra pas mane toje kūryboje įvairių, bet aišku, tikrai nemeluosiu, gal tai ir banaliai nuskambės, tačiau visa ko variklis gyvenime yra meilė, nebūtinai moteriai arba vyrui, meilė, apskritai iš visko susideda meilė, aš atsimenu režisūros katedroje. Tai mokiausi, mano senos dėstytoja Danutė Vaigauskaitė pasakė, sako, Pauliau, sako, tas yra meilė, sako, vat stalas irgi, sako, yra meilė. Sako, kodėl tas stalas yra meilė, sako, na, žmogus jie darė iš meilės, nu, sakau, bet gal jisai, sakau, nu, labai nenorėdamas dirbo, sako, bet jisai darė iš meilės pinigams galbūt. Tai vat, supratau, kad iš tikrųjų aplinkui mūsų visus supa tik tai meilė ir be meilės, kaip sakant, pasaulis tikrai būtų tuščias. Nes vat buvo, ar tu myliai ką tik išsiskleidusią gėlytę, ar patį pirmą sniegą, ar pirmą paukščio giesmę, meilė yra mūsų gyvenimo variklis, dar kartelį pasikartoju. Kągi, ačiū. Nu, o kas, Pauliau, jums asmeniškai scenoje sunkiausia, kas galbūt labiausiai džiugina? Scenoje sunkiausia iš tikrųjų tai yra patys pirmieji žingsniai prasidedant koncertui. Ir pati pirmoji daina, nes kažkaip vis atrodo, kaip tie žmonės sureaguos. Labai įdomus yra faktas tas, kad nors Lietuva mūsų atrodo tokia mažytė, tačiau vat, jau man teko aplankyti tikrai ne vieną kartą visus kraštelius ir kampelius tos Lietuvos.
na, be galo yra skirtinga publika. Dėl to tas jaudulys pirmųjų tų dainų yra labai natūralus dalykas, nes, nu, nes neaišku, kaip ta publika reaguos šiandien tam tikroje vietoje. Tai šitas dalykas yra tikrai sudėtingiausias, tas jaudulys prieš koncertinis. Mes, sako, net ir profesionalai labai jau daug pasiekia gyvenime, kad tai yra natūralu. O kas yra lengviausia scenai? Na, lengviausia tikriausiai, man atrodo, kai jau užkabini tą publiką, tęsti koncertą. Ai, ir sunkiausia iš tikrųjų atsisveikinti su žiūrovais. Taip atrodo, dar norėtųsi. Ypatingai, jeigu publika to trokštė, reikalauja, na, bet amžinai, kaip sakant, negali dainuoti. Aišku. Kaigi, kaip bebūtų smagu kalbėtis, laikas mūsų jau spaudžia ir dar būtinai pažadėjome klausytojams paleisti jūsų vieną iš naujausių kūrinių. Ir, Pauliau, apie ateities artimesnius, tolimesnius planus, ar dar kažką turite papasakoti mūsų klausytojams? Na, aš jau, man atrodo, mūsų pokalbė, jeigu jie šiek tiek išdėščiau, kad planuoju išleisti pasakų knygą. Tai planuojame dabar, sakau, jau kūrėme naują programą su grupe Ambrosija. Taip pat įrašinėju naujausią albumą, kuris tikiuosi nenuvils klausytojų. Nu, trupinėlius jau galėsite šiandien išgirsti, na, jau vieną kūrinį išgirdo žmonės. Ir planuoju nenuleisti rankų. Ir toliau dirbti šitą darbą iš visos širdies ir laukti savo klausytojų koncertuose ir ne tik. Na ir pabaigai tuomet paprašysiu palinkėjimo RS2 radio klausytojams, visiems, kas mūsų šiandien klausosi. Na, nežinau, kaip tenai pas jūs Šiauliuose su mokesčiais, su šildymu, ar labai dideli. Kaip ir visoje Lietuvoje, žinokit. Kaip ir visoje Lietuvoje, na, girdėjau, kad kai kur ir labai nedaug žmonės sumoka, tai aš linkiu, kad kažkaip, nežinau, kad įvyktų kažkoks stebuklas ar nežinau, kažkoks politikas kažkaip tai takotų ir padarytų taip, kad žmonių algos būtų, kaip čia pasakyti, atitinkančios ir tik, ne tik šildymo išlaidas, bet atsiečiau ir pragyvenimo visą lygį. Na, aš čia kalbu, aišku, utopinius dalykus, tačiau aš labai tikiuosi, kad na gal per keletą dešimtmečių tai įvyks ir mūsų vaikai gyvens žymiai geresnėje ir doresnėje Lietuvoje. Ačiū, Pauliau, už pokalbį, už palinkėjimus. Jums linkiu sėkmės kūryboje, kaip pats jau sau linkėjote niekada nenuleisti rankų. Na, o visiems klausytojams primenu, jog šiandien laidoje mes kalbinome dainininką, dainų autorių ir atlikėją Paulių Stalionį. Primename, Šiauliuose koncertas vyks kovo 7 dieną. Šiaulių kultūros centre ir pabaigai, kaip žadėjome, pasiklausome dainos iš netrukus dienos šviesą išvysiančio albumo.